Pradėjau būdamas 15, baigiau būdamas 16. Išrašiau ranką, nes neturėjau nei mašinėlės, nei kompo. Jau antrą dalį verčiau su mašinėle ir išspausdinau. Interneto nebuvo. Ne, interneto nebuvo. Nebuvo, dabar esame nulis interneto ir nulis galimybių su kažkur pasitikslinti. Pirmą kartą Londone būdamas, apsai pirmą kartą tokiam rimtam užsienyje būdamas, bet tai nekliūdė labai man ten smarkiai. Nieko nebijoja. Jo, nieko jau nebijoja, atvarau, ten nieko nėra, net pėtsakų tos leidiklos, aš ten klausinėjau, kur ta leidikla, visi taip į mane žiūri. Eikš. Taip. Apa. Nuo steampunko iki meilės romano su erotiniais prieskoniais. Kodėl? Kodėl? Aha, man šiaip labai įdomu buvo paklausti, nes tai yra toks žinai. Aš galiu atsakyti. Visiškai ten tai, kažkur. Nu, dar per vidurį, ir dar per vidurį turim politinį trilerį. Prezidentas. Taip. O daugiau to kūrybinio laiko. Ne fizinio laiko, o kūrybinio laiko. Taip, va, laba diena. Sveiki, gyra. Nu, laba diena. Klausyk, bet čia yra baisiai sunku tau, nes tu tiek daug knygų skaitytojas visas, sakai, skaitai ir kaip tu išvengsi to, aš nes, kad tu viską tai dėl žinai. To aš dar ir net ir nestartuoju, todėl, kad pavyzdžiui, sukurti pasaulį, kuris yra originalus. Jis visai, ką tai reiškia sukurti pasaulį, kai prieš tave yra sukurta jau tūkstantis pasaulių. Eini pajūriu ir tau, žinai, kling, kažkur įsijų. Jinai mano charakterį suformavo, nes buvo pats charakterio formavimas. Tai kas atsirado? Atsirado užsispyrimas, noras pasiekti tikslą. Man tai čia yra absoliučiai, visiškai gyvenimo formavimosi knyga.